Labas visiems, esu Ramūnas Lifortas, pristatau savo naujausią darbą, albumą Tarp šešių kalnų. O visa kita rodos, nesvarbu jau, o visa kita kaip diena. Galbūt ir ji tau kartais nusibodo, tad aš lauksiu naktyje. Albumas išskirtinis ne tik savo vidumi, bet ir išorė. Labai skirtingi žmonės, labai nuostabūs muzikantai, kurie sukurs tokią atmosferą, kuri galbūt ir iš tikrųjų duos suprasti, kas tai yra šeši kalnai ir kodėl tai buvo daroma. Baltas sniegas delne, ledas tavo širdyje, niekas tau nepasakys, kodėl turi pradėti viską iš pradžių. Noriu visus pakviesti į pristatymo koncertus, kurie vyks vasario 14 Kaune, vasario 15 Palangoje ir kovo 8 Vilniuje. Look at me, drama queen, look at me, hold on me, reality, hold on. Iki pasimatymų, iki susitikimų. Čiau.